Tu mano pirmutinė meilė ir tokia paliksi. Nešu per svietą tavo vardą, kaip skrynė sandoros, manasis prosenis įkaitusią dykynę nešia ant pėties. O, prosenį, tu irgi vyleisi išvysti krantą. Ir kur tik beklajočiau, kiekvienas miestas pavirs į tavo atvaizdą. Aš neįsišaknysiu jokiam kitam krašte, kaip neįsišaknyje nutrūkus nuo ilgos bambagyslės lelyje, kuri po vandenų kalnais neranda savo lopinėlių ir supas pasimetus virš bangų bedugnės. Bet niekas, niekas neįžiūri, kad nutrūkęs siūlas.